Regentas. Tik kai nematai tolyje, reikia akinių. Biologija tai yra mokslas apie įvairias sritis. Kiek suprantu, biologija turi savo atšakas. Taip. Tai pavyzdžiui, yra biologija nagrinėja augalus, biologija nagrinėja gyvūnus, paukščius, taip. Pradžia biologijos tai yra įvairios bakterijos, kažkaip jos vadinamos biologijai, kur gyvybė užsimezga biologijoje. Ir aišku, savaime biologijos atšaka yra pats aukščiausiai, labiausiai išsivystęs individas, tai yra žmogus. Tai yra žmogus. Na, biologija tai mokslas ir skirtai per visą gamtą. Tyrinėja visą gamtą, augalus, gyvūnus. Bioinformatika, kadangi bio, tai kažkas su gyvybė, su gamta, tai galbūt kažką, kas būtų susieta su gyvybė gal kažkokia tai. Gerai. Ar ką, tai technologija susieta su tuo gal. Genetika? Taip, būtume. Mokslas apie... Nu kaip jūs nu, genai, apie žmonės. Žmogus tik nepamenu toks. Karbonatas, tai čia jūs iš chemijos klausėt, karbonatas tai yra druska. Kas yra tranas? Tai kur prie mašinos prisukė, karočinus. Katalizatorius tai medžiaga, kuris skatina chemines reakcijas, kad jos geriau vyktų. Nes ir kirmėlės nori valgyti. Kas yra tranas? Tarakonų rūšis gal?